Sveiki visi, mes turim šiandien tokią, turim labai fainą žmogų kartu su savim ir kartu su savim. Tai va, tai šiandien Vaiblifte pas mus atvyko svečias. Tai jūs gerai žinot Paulių Mykolaitį, tai yra žmogus Paul Demiko, žmogus dekonstruojantis realybę. Kuris gali arba labai liftint vaibą, arba labai kažkam lauvint. arba aš labai teisingas, labai kategoriškas. žmogus, kuris yra super piktas žmogus, asmenybė, kuri yra... nu ne. tai žmogus, nuo kurio reikia laikytis atstumą ne tik per koroną, pandemiją. Ne, tai yra super fainas žmogus, žmogus, kuriam paskambini ir niekada nebūna jokių problemų. Tai žmogus, kuris tikrai... Bet kai skambini, toks visada jau duliukas būna. Šiuo. Ne, ne, greit tiesiog dėl to, kad gali būti, jog užtiksit mane mėgantį po kaituko. Ir tada, jeigu mane pakelsit iš po kaituko, aš galiu būti prastos. Nu, taip, taip. Jo, bet taip nėra dar buvę nekart. jisai tik tais apsidraudžia. Tai va, tai žmogus, kuris yra man, bent jau mano patirtis, sakykim taip, man, super pozityvus, labai pozityviai žiūrintis įvairius dalykus. Tu dažniausiai, aš tavęs dar nesu girdėjęs pasakant, tipo, ne, šito nedarysiu, tu dažnai... Gal nepasiūlyi tiesiog gal tokio, tiesiog kol kas nepasiūlyi tokios nesąmonės. Jo, bet vat, supranti, kad tu iš karto ieškai, atrodo, kad tu iš karto ieškotum kažkokio sprendimo būdo ir visą laiką pirmin, tai va tas... Nu, aš ir ieškau kompromiso, nu, tu esi savo žašuose paminėjęs, kad aš esu super pozityvus žmogus, šiaip nesu aš. Nu, tipo, tikrai nešauna pirmas dalykas į galvą pasakys mano vadinamąją kličką, kad aš esu super pozityvus žmogus. Aš tai bent jau nepasakyčiau, bet, nu jo, aš visą laiką ieškau kompromiso, nežinau, tai... Tai gerai, tai mūsų pirmas klausimas yra toks, ar tu vis dėlto esi pozityvus žmogus, ar esi linkę žiūrėti tą kritišką pusę? Čia turbūt labai individualu į ką, apie ką mes kalbame. Be abejo, aš į viską stengiuosi žiūrėti su tokiu lašeliu skepticizmo ir taip į tam tikrus dalykus reikia pažiūrėti labai kritiškai, bet kokiu atveju nu, reikia ieškoti to teigiamo vaibo, to pozityvo visame kame, gal vadinkim taip. Jo, teigiamo vaibo visą laiką reiks. Gerai. O nebūna taip, kad esi susirūpinęs kažkuom, ko gal visai nereikėtų susirūpinti, arba gal tiesiog žmonės sako, nu tu būk gal paprastesnis jau. Aš tikrai esu linkęs tam tikrus konstruktus permastyti, bet nežinau, gal tai kyla iš tokio bendro, kaip čia pasakyti, net... dabar teisingai suformuluosiu, nėra mano požiūris toks, kad viskas dabar turi būti aptarta iš visų pusių, taip, kad mes dabar va čia kad surast kažką neigiamo ar kažką teigiamo apie dalyką. Nebūtinai tai turi būti neigiamas ar teigiamas kažkoks aspektas, kurį mes turime iš kažkokio tai koncepto, vadinkim, išknisti. Bet čia gal iš tokio bendro žingeidumo tiesiog bandai, pavyzdžiui, jeigu yra kažkoks žmonių veiksmas, žmonės kažką daro, ar ne, nu ten tarkim, nežinau, nu, tai pats elementariausia, kad tiesiog visiems būtų aišku, daro vat kažkokį Instagramo konkursą. Tai visų pirma, yra tiesiog labai daug požiūrio kampų, kaip gali šitą dalyką išsianalizuoti. Ir vėlgi, tai yra labiau tas toks žingeidumas suprast, ką žmogus bandė padaryti, ar tai galima ar ne, iš kur jis pats atėjo, bandyti suprasti jį, ką jis čia darė, koks buvo to siekis, koks gali būti, kokie gali būti to, nu, vadinkim, nežinau, kažkokie atoveiksmiai atmaina, ar kažkokios tai vadinamieji consequences, ar ne, tai, nu, tiesiog toks bendras žingeidumas priverčia mąstyti, ne tai, kad mąstyti kritiškai, nes tas žodis kritinis, jis toks iškart turi labai neigiamą konotaciją, bet tiesiog viską pažvelgti iš visų pusių ir, kaip manoma, geriau pažinti kažkokį tai, ar subjektą, ar temą, ar, nu, bet kokį dalyką, tai, vat, tiesiog tas bendras toks žingeidumas, vadinkim taip, nes, vat, čia iš mano tokio gal analitinio backgroundo, vadinkim, kad kai būdavo analitikas, kai būdavo domenų analitikas, ta būdavo pristatoma kažkokia tai problema ir tu dabar domenų pagalba turi tą problemą išspręsti arba, na, yra pristatomas iš vis kažkoks, vadinkim, netgi finalinis rezultatas ir tu turi dekonstruoti, vėlgi domenų pagalba tu turi dekonstruoti tą rezultatą ir suprasti, kaip buvo jo prieita, kad galima būtų turėti kažkokį tai atitinkamą veiksmų modelį. Tai, nu ir vat iš to gimsta tas mano toks turinys, kuomet tiesiog tu dekonstruoji tam tikrus dalykus. Be abejo, visiškai teisus labai dažnai yra permastoma, bet kartais permastoma yra į komiškąją pusę, o kartais permastoma yra dėl to, kad, na, vėlgi, bandant labiau įsigilinti į, vadinkim, temos subjektą, kad jį gal jį būtų įmanoma suprasti iš kažkokios dar kitos pusės, iš kažkurios pusės, iš kurios nieks dar nėra žiūrėjęs. Nu, tai vat, tai toks bendras žingeidumas. Gerai, o kaip mokykloj? Ar pamini savo mokykloj, ar buvai
Pamenu savo mokyklą. Kad buvo 25 metus. All Demiko. Senokai. All Demiko. Čia mano bairis, kuris bandys. Gerai, okei. Okay. O tu pameni savo mokyklą, koks tu buvai? Ar buvai toks panašus į save dabar? Ar tu čia jau dabar labai subrendai kažkaip? Nu vis pirma, aš būdavau tas labiau... Aš norėčiau pasakyti, kad aš būdavau galiorkos labiau audito, nu, tas galiorkos segmentas, bet iš tikrųjų aš įsidėdavau pačiam priekyje priešais mokytoją, bet ne dėl to, kad aš gerai mokiausi aš pakankamai prastai. Sėdėdavom tiesiog priekyje. Aš esu kažkada Instagram'e pasidalinęs šituo, kad galiorkos konceptas yra labai pervertintas, to, kad geriausia yra sėdėti, geriausia yra slėptis, geriausia, kaip sakoma, hiding in plain sight. Geriausia yra priešais pat mokytoją atsisėst, nes mokytojas regos laukas yra va toks ir jin, iš tikrųjų šitą solą mažiausiai kreipė dėmesį va, šitam pirmam solui. Tai sėdėdavau pirmam dažniausiai su draugeliu, bet mes nelabai mokydavome. Šiaip mokykla man labai patiko, bet jinai patiko man dėl kompanijos ir dėl pažinčių ir dėl žmonių. O, kaip čia pasakyti, su mokslais, tai tik tam tikri dalykai, kurie man būdavo įdomus, tik tai į tuos įsigilindavau. Tai va čia vėl toks mano, kaip ir toks minusas, ne minusas, pavadinkim, kad mokykloje labai daug pamokų. Jeigu man neįdomu, aš tada ir nesigilinu ir man neįdomu ir aš turiu labai prastą pažymį, bet jeigu man yra įdomu, tada vat, aš tikrai pasigilinu į tą dalyką ir tada man jis tikrai sekasi. Bet kalbant apie charakterį, ne, buvau žiauri, dabar tikrai esu labiau pasikėlęs, negu būdavau. Vadinkim taip, o tis, ne, visiškai būdavau ten paprastas, nei ten tu duchas, tokių tikrai nebūdavo, bet tai aš sakau, nebuvau nei tam viršutinėme šalone, kur ten visi, nežinau, krepšininkai ir taip toliau, bet ir nebuvau prie ten kažkokių outsiderių labai, tiesiog toks visiškai žiauriai vidutinis bičas. Nu, absoliučiai visiškai vidutinis bičas. O kada tu pajautai tą analitinį mąstymą, kur tu sakai, kur pradėjai šiek tiek analizuoti ir visi kita, kada atsirado? Domint kažkokias temas. Jo, ar... Čia tai, kai įsidarbinau Western Union kompanijoje, 19 būdamas ar 20, gal tada buvo 20. Mm. Jo, tada man atrodo buvo 20, tai tada įsidarbinau. Tada man buvo tik pristatytas toks vat, dalykas, kad galima būtų, nežinau, savo... praplėsti tam tikrą kompetencijų gal ratą, kaip čia pavadinti, į būtent dirbant su Excel'u, dirbant su analitiniam programom ir kažkaip priėmiau tą iššūkį ir va tada man labai įdomu pasidarė. Su Excel'u dirbti. Jo, šiaip. Bet Excel'u visi įsivaizduoja kaip tos langelius, kur tu įrašai informaciją, bet jūs žiauriai klystat. Ar jūs žinot, kad... Ten yra visa programavimo kalba realiai. Oi, dabar mūsų žiūri, koks 18-metis, 19-metis ir galvoja, jau kitais man jau metais kaip ir darbo reikėtų. Kaip ir kažko. Tai ar yra kažkoks patarimas, ar yra kažkoks kelias, kaip tu jai link to, ar kažkaip... Mano kelias tai yra labai kvailas iš tos pusės, kad man tiesiog labai daug kur sekėsi, nežinau, nes aš pradėjau dirbti Transcom'e dėl anglų kalbos, patikau į Western'ą dėl anglų kalbos ir tada ten taip išėjo, kad nu pasiūlė, aš nežinau net kodėl mane išsirinko, pasiūlė, kad va čia yra tokios galimybės ten ir ten, ar tu moki čia su to ir to dirbti, mokėjau ir nu gavosi, kad tiesiog taip ir pabandžiau, bet gal labiau prasiplečiantis tavo klausimų, yra, būna dažnai ateina, kaip pas mane Instagram'e į mane kreipiasi arba kur nors Facebook'e kreipiasi šiaip apie duomenų analizę ir ar čia įdomu ir ar čia cool ir ar čia man čia 16 ar man čia link to maždaug dirbti, tai tiesiog noriu pasakyti, kad duomenų analizė yra žiauriai cool ir tai, vat, pavyzdžiui, matematika yra tik nu, visiškas absoliutus paviršius, ką jūs, nu, vat, būtent mokotės mokyklų, tai matematika yra visiškas toks kaip ir šiaip skaičių, vadinkim, skaičių tos visos visatos paviršius, nes duomenų analizė yra žiauriai įdomus dalykas, ta prasme, nu, tai yra dalykas, ant kurio iš tikrųjų ranina verslai duomenis, tai yra dalykas, ant kurio pastarai tik tai dešimtmetį ar gal penkmetį netgi turbūt ranina, pavyzdžiui, didieji sportai, NBA, ten beisbolas, NFL'as, tai yra big data analytics, tai yra, nu, žiauriai įdomus dalykai, ant kurių iš tikrųjų stovi labai, labai daug. Nu, tai tas pats, žinai, Facebook'as, kuris renka informaciją ir pastoviai analizuoja, nu, ten jau, aišku, ten jau dirbtinis intelektas dirba prie to, nu, bet kažkam reikia dirbti prie dirbtinio intelekto. Tai va, tai duomenų analizė yra irgi ir toks tik mažas dalykas visoje tokioj labai didžiuliai duomenų sferoje, kur yra nerealiai įdomi ir ant kurios stovi labai daug industrijų. O pas tave buvo tokių, toks filosofinis klausimas, pas tave buvo tokių nušvitimų gyvenime, kaip žinai, nu, pavyzdžiui, kaip reikėtų kurti, kam kurti, vat vieniems reikėtų nekurti, kitiems kurti. Aš manau, kad tokių savirealizacijų įvyksta kiekvieną dieną man kažkokiame lygyje, tai dabar kažkokių tokių konkrečiai tikrai neprisiminsiu. Čia, pavyzdžiui, visai neseniai, vadinkim tik visai neseniai, pavyzdžiui, supratau, kad
yra tam tikras segmentas žmonių, kuriuos, nu, daryk, ką nori, informuok, kaip nori, pateikti tą informaciją, kaip nori, bet, nu, jų tu vis tiek neperkalbėsi ir tu jų neįtikinsi ir tu jiems neįrodysi. Tai čia, aišku, pandemijos akivaizdoj, man atrodo, kad tokių tikrai labai daug atsirado. Ir tai man, bet kažkaip, va, tik pandemijos akivaizdoj, tik dabar, tik 29, aš tai supratau, kad, nu, tiesiog yra toks žmonių segmentas, kur nieko nepadarysi, reikia žiūrėti šitą problemą iš daug anksčiau, iš daug giliau ir tiesiog investuoti į edukaciją, vadinkim, nu, nuo pat pradžių. Vadinkim, tai toks dalykas. Kitas, pamenu, labai toks labai ryškus, kuris buvo, tai buvo mano kūryboje, kuomet vieną dieną aš, tai čia buvo, kaip filmavo patį pirmą vaizdo įrašą, kuomet aš tiesiog supratau, kad, ai, palauk, tai aš nufilmuosiu dabar. Ir jeigu man nepatiks medžiaga, aš tiesiog galiu ją ištrinti ir koks skirtumas. Tai vat šitas, pavyzdžiui, man tai šitas yra toks dalykas, kur tikrai iki šios dienos labai gerai pamenu ir vis laik turbūt prisiminsiu, kad va čia buvo toks didžiulis puh, nes atrodo, ką čia sėstis prieš tą kamerą, kažką čia įrašinėt, kažką čia kalbėt, kažką nesąmonė, čia tai youtuberis būsim, nu, kažkas visiškai vėjai, bet vat sakau, tik tai, kai tas į galvą atėjo, kad, tai pala, taigi, tai niekam nebūtų, tarsi, jeigu viskas bus lievai, tai tiesiog išmesi tą įrašą ir viskas. Nieks jo nematys, tik tu vienas. Ir va, tas man kažkaip, tas mane praspyrė pro tą paskutinį, per tą paskutinį barjerą filmuotis, nesifilmuoti. Tai va, šitą, pavyzdžiui, pamenu. Nu, gerai, okei. Okay. Tai dabar, tai viskas osom čia? Čia viskas osom, bet dabar geriau pakalbėkime apie tai, apie blogus dalykus, nes čia labai jau pozityviai kalbam. Mhm. Ar tu prisimeni kokią istoriją, kurį esi ką nors pridaręs? Mokyklai, pavyzdžiui. Šiaip aš nesu tikrai, bet, nu, nežinau, nebent koks nors draugai gal neleis, nesumeluot, bet aš tikrai nesu tas, kur, nu, nedarydavo aš iš tikrųjų jokių ten bairių škadų ir taip toliau. Tik tai vieną labai prastą tokį prisimenu bairiuką. Čia va, turbūt paaiškina, čia yra mano vaikystės trauma, man turbūt buvo, man buvo iki 10 metų. Tikrai, okay. Man atrodo, iki 10 metų. Čia yra mano vaikystės trauma su visom tom išdurkiam, dėl ko aš, pavyzdžiui, nemėgstu radistų tų išdurkių, aš nemėgstu, kai Olegas skambina į ten veterinarijos tarnybą, aš nemėgstu, kai Rolando nepatogiausių klausimuose reikia kažką išdurt ant galą, aš to labai nemėgstu dalyko. Ir kaip skritai, kai yra skambinama institucijom ir kažkam gadinama darbo diena, tai aš pamenu, vat, sako, buvo man iki 10 ir mes kažkaip sugalvojom taip pajokauti, buvom tuo metu stovykloje tokioje vienoje su draugeliu ir gulbinu. Ir paskambino mes vienai tokiai paneliai, vienmetė, ten tokia buvo tokiai ugniai, ir mes sugebėjom kažkaip ją įtikinti, kad mes skambinam iš VMI, ir kad neva, tai jos šeima turi labai daug skolų, ir dar, ten buvo labai didelis toks prastas bairis, ir jinai nualpo. Jis taip išsigando, kad nualpo. O tai kaip jūs išgirdot, kad jinai nualpo? Ta prasme, mes paskui gavom labai, nu mes iš pirmą tai tuo metu pokalbis taip pradingo, o visų antrą tai paskui mes gavom labai smarkiai velnių nuo tėvų ir per visus tėvus ir jo, tai ir jo jis sakė, kad tipo, aš nepamenu ten tokio vat, tarpo ir tada man atrodo buvo, kad šito mes niekada nedarysim daugiau gyvenime ir aš šito dalyko nu visiškai nepalaikau, tai bet nu nežinau, man tada buvo, sakau, nu ten iki, nu gal buvo kokių, nu gal maksimaliai 12 metų, nu tikrai, bet daugiau. Ir vat mes tokį vat labai juokingą, tokį vat labai paprastą konceptą VMI pasirinkom ir sugebėjom išdurti vat tą draugę. Ir pakankamai sofistikuotas buvo konceptas. Jo, ir na, tada, man atrodo, aš va šitą vat esu savo traumą pasidaręs tų visų skambučių, o daugiau, kad kažkokį tokį škadų bairių ar kad kažkam čia kažką sugadint, atsiprašant pašikt, tai man atrodo nesudaręs. Bent jau dabar tikrai nepamenu nieko tokio, dažniausiai, jeigu prisidarau, tai pat savo. Nu, ten okay. Kokią šūdų duobį įkrentu ar panašiai. Bet čia pats kaltas, pats ir išlip dabar. Pats lipai, pats ir išlip. Gerai, tai paskutinis arba prieš paskutinis dalykas, kurio norim tavęs paprašyti. Ar, Pauliu, tu galėtum duoti kokį nors, nežinau, patarimą, padrasinimą jauniems žmonėms, kažkokį, nežinau, spyrį? Gal pagąsdinimą? Taip, ką nors. Pagąsdinimą neturiu, bet jeigu, bet mylėkit matematiką, jeigu galvojate apie duomenų analizę, tai yra labai krūtas, labai kietas darbinis laukas, kurį tikrai labai rekomenduoju ir sakau. Tai, ką jūs, pavyzdžiui, dirbsit pirmus du metus duomenų analizėje, kaip, pavyzdžiui, duomenų analizės ten koks nors, nežinau, sausiai atvadinamasis ten, koks asistentas padėjęs dar kažkas, tai yra visiškai nieko, tai yra tik tai pats paviršius, jūs tik tai gramdysit patį paviršių, tai tikrai duomenų analizė yra labai cool ir tikrai labai daug darbų beje yra su analizė, su duomenim susijusiu, su programavimu, tai šitą labai rekomenduoju, o šiaip toks kaip, nežinau, tipsas, netipsas, tai visą laiką visur šitą sakau, kad palaikykite sveiką lygį skeptiškumo visada ir sveiką lygį. Nereikia apie 5G ten visokių nesąmonių plokščią žemę, tai sveikas lygis skepticizmo. Ir apsupkite save labai protingais žmonėmis visada, būtinai. Nice.
Tai ačiū. Niekada nebūkit protingiausias žmogus kambaryje, va. O, čia labai geras pasakymas, labai fainai. Tai ir taip aš pamelau, tai ne paskutinis dalykas. Tai paskutinis dalykas, ar duosi... Nu ir dabar iš Durkė. Gerai, dabar man čia telefoną. Skambinsim Balinskui dabar. Bandysim, nu jo, bandysim studijuoti. Aiškinsimės, už ką ten tas monetas vežė. Aš jau. Ja, paskutinis dalykas tai yra iššūkis. Tavo kokį nors pasaky, kokį nors iššūkį mes padėsime. Jis turi būti sportinis ar ne? Jis gali būti visiškai bet koks. Toks, bet koks iššūkis. Nes aš to mečiau kažkada sportinį. Prisimenu. Bet jis išėjo normaliai. Jisai išėjo normaliai. Nes tu apsiėmėjai, darėjai ir tau pavyko. Aš apsiėmėjau, dariau ir ten iš kokio 10 ar 15 kartų kažkaip sunkiai. Bet jisai gali būti bet koks. Mes įdėsim į Instagramą, padarysim highlightą ir turėjai galvoj, kad čia mokyklinio amžiaus žmonėms skirta. Norėčiau kažką gal sugalvoti su knygom, bet žinai, yra tas durnas iššūkis perskaityti knygą per savaitę, bet jisai yra žiauriai dėl to, kad knyga nelygi knygai. Bet gal aš tiesiog jums mesiu iššūkį susiraskit savo patinkančią knygą ir pabandykit paskaityti savo patinkančią knygą, tiesiog. Čia būtų iššūkis man iš tikrųjų. O nežinau, o toks gal mažiau intelektualus, tai kai bus geras oras ir bus galima, nežinau, išeikit pabėgioti, išeikit pažaisti lauką, pagaliau kokį krepšinį, futbolą, dar kažką. Gerai, tai labai, super, tai gerai, tai labai paprastas dalykas, tai priteginkit, užfiksuokit, kaip jūs darot kokią nors fizinę veiklą, lauke. Lauke, jo. Jo, tiesiog įsidėkit į savo storiją ir priteginkit ir vaibliftą ir poldami, kad jam būtų tiesiog notification. Tai kad aš matyčiau, kad jo, jo, kad kažkas einat, jau, nes jau sėdėjom lauke, ne lauke, sėdėjom namie pakankamai užtektinai, dabar kai geras oras, jeigu galima ir saugiom sąlygom išeiti lauką kažkokiais užsimti kažkokiam veiklom, dviratis, futbolas, krepšinis, pabėgioti, tai būtinai tai padarykite. Tai... Ir man to labai reikia, ir manau, kad visiems to labai šiuo metu reikia. Ir jeigu dar bėgiosit ir skaitysit knygą tavo šiuo metu. Čia, ir bėgiosit ir skaitysit knygą ir dar klausysitės podcast'o. Bus vibe liftas! Tai gerai, tu turėsi savo nuosavą highlightą pas mūsų Instagramo profilį vaibliftą, tai viskas, gerai, labai tau ačiū ir... Ačiū. Ir mes tada, nežinau, mes sugrįžtame į savo transliaciją ir mes išlydėsim Paul Namiko per šitą trumpą 10 sekundžių vinietę. Viskas, bėgam.